čia kalnas padarytas vienas dalykas. Nenubėgau dabar aš tą nupiu atsargiai. Aš jau matau tokį. Va. Matau. Čia užtri kondensas ir nenubėga. Suprantate, ateina ten pilvas, jisai ir lieka va. Šičia. Pakėlė kalną. Šito valenta ir ne ir už... Kas čia dabar? Kas čia per šitą? Jis taip tarpusavė, tarp lentų. Čia žinai, kas buvo uždėta, turbūt. Ai, kad nelytų. Kad nelytų gal dviem. Galbūt. Nesuprantu šitos paskirties. Ten makaronas, tai tu maklai, ten tas makaronas galėtų jagnišką. O čia va... Jisai pakeltų per aukštį plevelę. Na jo, visur va. O čia va, tai va. Kantukas čia, taunas. Kantukas, aš net... O. Ne, čia... Aš tai nedrįščiau čia nupjaut plevelės. Jeigu jinai latakį gulė, aš kiek metų buvo užlytis, makaronai pūna jau. Taip.